labai daug jo dainų yra labai stipriai patriotinė. Ir aš tai iš vis laikyčiau liaudies poetų. Ir jo dainos irgi tapo liaudies, tai būtent todėl jis ir liaudies poetas. Ten jo dainos tapo liaudiškomis dainomis. Tai jeigu Algis jau pakalbėjo telefonu, tai jau tada dabar už Raseinių ant Dubysos. Nu tai prašau pradėk dainuot, aš tu nori vaikyti. Už Raseinių ant Dubysos teka saulė. Oh.